books. Tai va, kas kaip tą gaudysim, esmė pavasarinis fizeris tema. Darbo bus. Šapaliokas. Šapaliokas. Nu, pasakok dabar, ką prisidirbai. Nu, zonata. Vėl kojotė. Va. Manau, kad suveikė, ką sugalvojom. Žiūrėk, gražus. Oi, gražus. O, čia tai raudė, o čia tai egzempliorius. Čia gražu, ne? Irgi iš namų išvėjo. Visas gyvenimas sudėtas. Bet tilpa viskas, ne? Tai parodysim, kas šitoj tašė, kiek visko susidėjau. Ir graipštai, ir... Aš jai patogi? Ir kuliu... Žiūri, nu tai, ta prasme... Ir drabužiai, ir vienas kostiumas, ir kitas, ir žodžio. Geras. Tu pas mane biškai kukliau. Ką? Dzūkiškas tendemas va atvyko prie Mūšos upės. Leisim, bandysim žvejot. Va. Ką? Daiktų daiktelių. Sveiki visi žiūrovai. Pavasaris. Ir nusprendėm dzūkiškas tendemas. Aš Virgis, dar ir iš klubo dar vienas žmogus, Donatas. Nusprendėm atvažiuoti į Mūšą su fibriukais pasirėti. Nėra kažkokio tikslo pagaut būtent kažkokią žuvį, bet tiesiog norim jau atsidaryti. Įsilekia tik tai kuo greičiau, kad spėtų. Tai va. Kas kaip tą gaudysim, esmė pavasarinis fizeris tema šiandien. Tai gerai, dabar biškį išjunginės, daiktų daug, sudėtinga eiti ir jau paskui prie patupės pakalbės. Nu, tai labas rytas. Kaip ir minėjau, eidamas nuo kalno, va, šiandieną atvykome FOS'as į Mūšos upę. Su mumis va Donatas, Virginijus ir nauji daiktai. Ir Kolmikas. Supratau, ir Kolmikas. Nu tai va, šiek tiek viską išsidėjom, bandysim žvejot. Vakar Donatas čia irgi buvo, ir kaip sekėsi. Pusė bėdos, kaip sakant. Biškito. Biškito, va, kaip čia viskas čia atrodo. Pavasaris. Dar nėra labai šilti rytai. Bet šiandien naktis buvo nešalta, tai gal visai bus ir nieko. Esmė, noras didelis. Daiktus matėt, unboxingą darėm, išsipakavom, parodėm, kiek biškį įmanoma. O dabar reikia testuot. Noras viską išbandyti, vakame yra esmė. Aišku, kotelius aš pirkausi, pavyzdžiui, karpiam daugiau gaudyti, bet kadangi dar karpis kaip ir bundo tik tai ledas kai kur, tai žodžiu, bandysim upėj. Pasižiūrėsim, kaip iš tikrųjų norisi šiaip išsibandyti, parodyti jums. Faktas, aš irgi rankos niešti du kvotai. Kad ir kuoja, bet... Jau norisi. Gaudysim, sakiau, ką mes gaudysim. Tas, kas kimba. Tas, kas kimba. Žiūrėsim. Žolė. Žolių, sakė, va, neša. O, žuvis juda, matau. Šeimas, jo ten aš irgi mačiau. Šeimas ir gražiai išėjo. Va, čia 15-20 metras. Jo. Bet iki 20. Bet išėjimas buvo toliau biškutį. Tai ką, ruošiamės po biškutį ir viskas. Žiūrėk, parodysim. Ai, tas visą gyvenimą. Visą gyvenimą susidėjau vieną tašę, turėjau tris tašės, tai žodžiu, perėjom į Kolmiką, pasiėmiau tašę. Žodžiu, jinai didelė, aišku, ir sveria automatiškai. Aš sakau, čia tilptų pusę žmogaus. Bet... Dabar žiūrėk, tiek prisidėjai visko daiktų, rankenos laiko, va, stipriai. Laiko, tai kur čia? Prisikrovė. Žiūrėk, ir kostiumai. Aišku, neėmiau platformų, bet va, maža kėdutė reikia įsimėti į graipštoko, tai... Laikikliai. Čia žodžio, dėžės, dėžutės.
tada... Ne, bet iš tikrųjų čia kosmosas. Jo, kišeniai man patinka talpus, pasižiūrėk, aš pažiūrėjau, va. Va, visos dėžės telpa. Tai esmė kokia, kad, nu, žiūri, gera tašė. Man patinka, aš ypač kai varau parai, susimėtėj. Tai žodžiu, turiu dar vieną tašę. Dabar negundik, nes ir aš užsimanysiu. Tai tilps ir du jau balionai viskas tilps. Aš žiūriu, kad nu tokia esminės, aš mačiau, kai tu užsimėtėj ant pėties atsinešį, tikrai patogų. Tas pusė garazos. Jo, ir va, tos pačios evo tašytės, viskas sudėta. Va, ką mes sakėm, va, viskas matosi. Jo. Bandysim vafterių atsiežiu. Bandysim viską, rausim slieką. Metodą jau pamintyti, iš tikrųjų. Tik tiek, kad metodą, kad pats yra įmesti visą atrovieną, galėtų tik tai vafteris įdugnus. Nu, žiūrėsim. Reikia viską bandyti. Jo, diskusijos nuo ryto vyksta. Tai va, ką norėjau pasakyti, apie esmė, ar važiuoti anksti ryte, ar važiuoti, pavyzdžiui, po pietų į žūklę, kada pavasarinė. Tai ką pastebėjęs esu iš savo praktikos, nežinau, gal jūs pas jūs kitaip yra, kad jeigu dar naktį būna šalčio, ten minus 2, minus 3, minus 4 ar ten 5, tai anksti ryte kaip ir nelabai verta važiuoti, nes kibimas vis tiek kažkaip geresnis prasideda, kada jis įdienoja, kada išeina į pliusnę temperatūrą ir, pavyzdžiui, nuo pietų išyla oras, va, tada kažkaip geriau kimba. Bet jeigu naktį, pavyzdžiui, šilumos yra, nėra šalčio, va, tada būna ir nuo ryto kimba. Tai tokioj vietoj gal tada, va, reiktų pagalvoti. Bet kadangi mum iki Mūšos upės 200 km, tai mesgi nevarysim pusdieniui, tai atvarėm nuo pačio ryto. Bet šiandien, va, naktį buvo plus 3. Ai, va, pasvaly buvo plus 5, tai gal visai bus faina. Gerai, ruošiamės daiktus, nes rankos niešti. Iš tikrųjų, dar buvo svarstymai varyt, nevaryt, bet kai daiktai atėjo, tai jie mus paspartino apsispręsti ir atvarėm. Tai bandysim, susiruošim, bandysim, žiūrėsim, kaip čia kas gausis, nu, viską pamatysit. O, pasiruošiau tokį trikojį. Dėsiu meškerytės, pasižiūrėsim, kaip tvirtai laikosi. Va. Tikrai va, gerai stovi, kaip įkaltas. Tai niekur nepabėgs, nereikia jokių koliukų, mažai vietos užimti. Iš tikrųjų gerai. Čia dar yra va reguliuojasi. Galva galima biškį palankstyti. Čia išėjo tos medžiagos iš putos, tai nesigadina meškerė, drąsiai galima dėti. Dabar kažkas klausė, sako, kam tam grėblytų daug tiek skiločių. Esmė, čia nebūtinai, kad čia 10 meškerių sustatyti. Esmė yra, kad kai metat ir yra srovė, tai kartais į vieną geriau įdėti arba į kitą tam, kad nu, teisingai pasistatyti. Tai va. Pasakau, va, stovis, va, gali būti toks, o. Žodžiu, bet jie tikrai patogus ir tiek aš karpį žvejybui naudosiu, tiek. Gerai. Ruošimės, meškerės, va, išsipakuosim su etiketėm, sakau. Namie meškerės nupirktos ir namie nebuvo nei kada, nei ruoštis, nei ką, nei pavadėlių pasirašau nieko, o viską darysiu čia šiandieną prie vandens ir valus viniosios ir visa kita. Tokie reikalai. Galūnės. O gerai, kad surašyta svoriai vienas ozas, vien sudėsim pačią galingiausią, nes upė šitas fideris iki 60 gramų ir čia
tokia srovė, kad reikia 5 gramų šėryklos, tai dedam pačią didžiausią ir bus, manau, pats tas. Tai va. Labai niežti rankelės, norisi išbandyti viską. Žinot, kai nauja įrankiai, tik į žaislas vaikui. Noris kuo greičiau bandyt mest, žiūrėt, kas kaip dirba, kaip žuvį laiko, nes kai namie, kaip saka, žinai, naują nusipirki, pasižiūri, atrodo, ką tai ten pribandysi, atrodo, nieko tas kotas, bet vis tiek norisi pažiūrėt, kaip jis meta, kaip jis į žuvį laiko, kaip ką. Bus matyt. Du kotelius atsivežiau. Vienas galingas, labai kitas ne, bet iš pradžių užsimesim vieną, paskui gal susirinksim ir kitą. Šis rovės nėra, bet pasižiūrėsim, kaip dirba abudu. Krikštyti jau krikštys visus iš karto. Bus matyt. Su mažesniais gramais, kaip dirba kotas, kuris iki 100 apiam. Pabandysiu, kaip jis meta. Bet, kaip sako, mano galimybė sužinoti. Tai va. Ir telės irgi va. Skaidėk. Irgi bandysim. Aš tai dar va vis terliojasi. Na, įsivalą suktis vieną, bandysiu monofilamentą dėti, o kitą pintą. Žiūrėsiu. Dėl įdomu. O irgi sako, kabliukas dešimtukas buvo. Šiaip tik užmetė vieną jau kibimas, aš irgi vieną susiruošiu. Tada kitą ruošiuosi, žiūrėsiu. Dabar valas. Nebuvom čipinėję. Tamprumo nedaug. Tai turbūt bus visai fainas valas, kas mėgstat netamprų, va, žiūrėkit koks. Nes apie šį valą, sakau, čia prisiskaitėm, to bandysim, bet labai geriau, daug atsiliepimų yra. Ale prilygsta jisai pinto valo savybėm, turi mažai tamprumo ir va pasiėmiau metro atkarpą. Tai va, žiūrėkit, kiek tempiasi tarp rankų. Ar viskas. Tai tikrai nėra daug tamprumo. Turėtų būti gerai. Suksim antritės dabar. Užsirišim. Kas namuose tingi dirbt, tas prie ežero turi dirbt, ne prie ežero, prie upės. Tai va. Nebuvo laiko, sakau, hebra namie, tai viską darau prie vandens. Nauja vala, nauja rytė, nauja miškė. Bet žiūrėk, kaip vinioja, kaip kloja gražiai, matai? Lygiai. Lygiai. Tikrai smagiai. Aš apskritai iš tą rytę esu patenkintas, nes, žinot, kaip aš sakau, kai užsisakai, tikėsi vieno, o gauni geriau negu tikėjaisi. Kas patinka, tai tikrai, va, pažiūrėkit, kaip vala gražiai kloja. Taip gražiai lygiai kloja. Nerealiai smagiai. Liuks. Kitas dalykas, žiūriu, keičia to valą, susiklos, nes špūlė į 250 metrų, o čia reikia pažiūrėti, 0,2208, nu tai turėtų visą užsipildyti, 170, čia kaip tik 0, ai ne čia, vas mane 0,23, dar biškį leks. Šiek tiek likščiai dvi rytės gali suvaryti. Geras. Valo vėrimo pamokėlė. Nu, kai rytai šaltė. Šiaip, bet rytas nėra šiltas rankos, viškai sušalo, tai... Nu, bus įdomus tie pirmi metimai, tas krikštas, kaip čia...
kaip čia viskas, ką pirmą žuvį, kai įkirsim, apšie bus džiaugsmų. Virgis jau traukė pirmą žuvį, matėt, bet... Jau džiaugiasi, bet... Kažkokį kliuvinį. Ir didelė labai buvo. Nu, visada didelės jos pabėga. Didžiausia vis dar plaukė. Nieko, žiūrėsim, paskui gal ieškosim, susirasim tašką, daug dievė čia jums, tai čia bus smagu. Čia, sakau, visas džiaugsmas, bet nors kažką pagaut. Nors kažką pagaut. O jau, jau dirba, rytelai, va. Jeigu karpis gaudytumėm, tai... A, jau. A, tai būtų smagu. Dabar, kai ne karpis, tai... Tai va. Galūnė. Va, jau kas namuose padarytas. Tu apsuksiu kamerą, parodysiu kokį. Aš bent pavasarį tai kažkaip mėgstu jauką maišyti su žemė. Pavyzdžiui, kilogramas jauko, kilogramas žemės, juodžemio kokio. Arba kilogramas, pavyzdžiui, jauko, netgi vieną prie dviejų, du žemės. Kad daugiau žemės ir tik šiek tiek jauko, kad mažai tų kvapų būtų, visko. Nes oras, aišku, prašylo, žuvis pradeda maitintis, bet labai aš kažkaip nepiluti jokio marti... aromų jokių, jokių stipriklių, nieko. Tokį darau paprastą jaukelį. Va, va, žiūrėkit, iš namų atsivežtas jisai. Labai gera konsistencija. Tu jį parodysiu prie pat prie kameros, kaip jis atrodo. Va, kaip matot, juodas, juodas. Toks jaukas gavęsis. Šiek tiek grūdelio, šiek tiek to. Reikia padaryti, kad va, suspaudus. Matot, atgaunasi kukuliukas, bet va, biškį spustinam stipriau ir subyra. Man tai yra ideali frakcija. Nežinau, gal kiti mėgsta kitaip, bet aš darau taip. Nes aš čia specialistas, bet toks mėgėjai šitoj vietoj. Tai va, susimaišiau 2 kg jauko, žiūrėsim. Jeigu reiks dar, tai dabar paskui dar dasimaišysiu. Nu ir dabar va, tu pasakysim. Čia joks jokais. Reik pasijuokti, įsijungęs virgi mikrofoną. Biškiai bairis. Atsivežė meškerės 3, bet gaunasi, kad tik tai viena komplektė. Nu, pasakok dabar, ką prisidirbai. Tik laimės iš to skubėjimo meškerės susidėjau, o meškerių galūnių nesusidėjau. Tai žodžiu, iš 3 meškerių tik vienas, žodžiu, vienas komplektėlis su galūnių. Bet... Džiugina tai, kad šituose naujuose kotuose visiems trim potam tiko tos pačios. Parodyk. Nu, gavosi čia, kadangi tau pasisekė, kadangi užmetimas nėra čia didelis, ta prasme, karmušės nėra didelės, tai jisai įsisuks. Va. Tai tinka, kadangi tas pats modelis nors ir ilgiai skirtingi ir gramatūros. O aš uždėjau nuo 3,20 m. Ir kuo puikiausiai. Ja, ir pasižiūrėjau ir tiem 3 metrų dar. Tai gerai va, kai tai va pasisekė, kad tinko, ne tik tu tai su viena meškerė gal. Vis tiek teks pasidžiaugt, galvojau, kad ne teks išbandyti, bet teks išbandyti. Teks, teks. Ten tai dabar matau sumetęs senus kotus dar, ne? Tai tuoj įtenkti. Tuoj keisi, tuoj keisi. Aš, nu, dabar supratau užmetį tam, kad aš tai dar net nesusirišęs. Va, pasidėjęs, va, tai va, jis pasiruošęs. Tuoj nueisiu, parodysiu kaip Donatas. Kaip Donatas rūko, tikrai ta žodžių prasme rūko, tai gerai, tai gal rūko, nieko čia blogo. Ar turėjai kebimų dar? Jo, du. Du jau? Bet mato smulkmės, nes kadangi nepasikirto. Smulkmė, va, sako, kibo nepasikirto, va irgi žiūrėk, kaip žvejojo. Paprastai viskas vyksta. Va, sėdi kuoliukai, kedutė ir čia nėra čia ko man drauga. Nėra man dravot, va, kuo puikiausiai. Kodėl neapsikrojom daiktais, nes prie upės gal reikės vietą galvojom pakeist, gal nekepst, gal kažkur kitur pervežysim, tai šiek tiek va, paprastas kėdutės pasistatėm. O on kokį bimas buvo? Dzikas, raudonas. O, raudono dziko. Einu ir aš susirišiu, nes... Va, turim sietelį. Samtelį vadinamą. Kiba? Ne. Supratau. Mūsų štabas mėlinuoja. Aš tai dar čia prisimėtęs. Krūvas. Va čia va jaukas. Kai ir sakiau, pasidėsiu čia paskui ir čia ušį.
visokias PVC. Toliau va. Visko prisidėjęs, prisimėtęs iš čia. Ai, su tvoj tvarkysiuos, susirišiu, užmesiu. Tada va, gražiai nunešiu viską ten prie krūmų ir pradėsim žvejo. Žirklutės va. Patiko, nes visai gerai pinta valą kerpa. Tik esmė yra, kad jeigu kerpat su žirklutėm skirtom pintam valui paprastą monofilą, tai stenkite skirt, pavyzdžiui, per šitą skilutę, kaip pavyzdys. Nes toj vietoje čimpa, tai čia bus, bus kirpimui paprasto valo, o pintas stenkitės, tada vat, jau bet kuria kita vieta. Nu, aš jau taip pavyzdžiui, kaip pavyzdys. O, vat, kaip per sviestelį. Liuks, liuks žirklutės. Va, Donatas, jau. Nu, Mariu, ką parodyt nori žmonėms? Nieko noriu parodyt, ant ko gaudysiu. Toks dalykas yra kaip feeder gumas. Tai yra tokia speciali guma, kuri yra kaip papildomas amortizatorius. Vėjas pučia, biškai pasislėpėm. Ne į gražų vaizdą, o į krūmus įlindom. Jo, vėlis neblogas. Tai visa esmė, žiūrėkit. Pasiėmė atkarpėlę to feeder gumo. Ir yra va tokie va dalykai kaip karoliukai. Tai iš tų karoliukų rasit bet kur. Nusipirkti ir karoliuką veriam per skylutę. A va, tiesiog jau užsiveriam ant feeder gumo. Ir tada va, jį pasilieka va šitojo vietoj. Ir čia pasidarom elementarę aštuoniukę. Kaip pavyzdys. Va. Susisukam. Ir pasidaromas gelį. Na štai. Turim vieną galą. Čia aišku, kuo mažesnį reikia padaryti, tuo geriau, bet aš kažkaip šito vietoj nepergyvenu. Surišu, laikosi ir viskas. Ir dabar šitą galą aš paskui nusikirpsiu. Ką darome su kitu galu? Nu, įsivaizduokim, mūsų toks bus feeder gumas. Tai vieną galą vat kerpam. Arba netgi galim vat su visu daryti. Paprastą mazgelį, va, žiūrėkit. Išsimedu, va, šitoj vietoj. Visiškai, va, šunmazgį užsirišim. Ir viskas. Čia vat nusikirpsim. Ir čia dėsim pavadį ir šitoj vietoj tas mazgelis jau laikys. Tiek vat ir žinių. Ilgis ten toks svarbu, to feeder gumo nesvarbu. Galima. Galim didesnį, trumpesnį, bet natūraliai jau vieną irgi dar va turėjau iš senų laikų. Tai, nu. Tai 15 cm, 10-15 cm. Tai. Va čia irgi va mazgiukas buvo. Viskas. Nu, ir prie vieną galą tvirtinam pagrindinį ir valą. Pagrindinį valą. Paskui gal parodysiu. Veriam į čia. Čia jūsų pagrindinis valas. O čia bus šitas, tai gerai. Šitą parodžiu, dabar aš jį susitvarkysiu ir parodysiu, kaip prie pagrindinio prisirišu dar. Na ką, susirišau va, du pavadėlius. Vieną ant 14 kabliuko numerio, kitą ant 10. Ilgiai pavadėlių vienas metras, kitas metras 20. Startuosiu nuo tokio. Žiūrėsiu, pavadėlį susirišau iš 0,2 fluorkarboninio valo. Visi sakys, gal storokas valas, gal ką, bet kolega va vienas susirišė su Donatas su 0,12, o Virgis su 0,16. Tai kol kas kibimų nei pas vieną, nei pas kitą ten kažkokių daugiau nebuvo, po du turėjo. Tai stebuklų nėra. Tai aš pabandysiu 0,2, nes ką aš žinau, čia kliuvinių vis tokio yra, sakau, gal mažiau nutrauksiu. Bus stipriau. A, tada ką čia? Valas. Aš
pirmo žvilgsnio patinka toks mažai tamprus. Nu, žiūrėsim, kaip jis reaguos į abrazyvus, kaip jis laikės viską. Nu, parašyta Made in Japan. Gal nebereikalo, jeigu tikrai Japonijai gamintas, o Japonai, kaip žinot, kokybę užtikrina. Tai va, tokias tokelės kol kas. Tuo eisiu ryšiu. Ryšiu. Fidergamą prie pagrindinio valo. Užsidėsiu pavadėlį, parodysiu, kaip taip darau. Kabinsim kažkokį masalą. Ir žiūrėsim, kaip ten ką. Bandysim ant vieno dziką, ant kito gal. Ant kito matilį kažkokį. O, kaip tik bus pats tas. Taigi, dabar miškė ryte. Na ir kaip čia kur kas ryšosi, tai pagrindinis meškerės valas, reikia ant jos uždėti tuoj iš pat pradžių, netgi dar ir ne šitą dalyką, reikia užsidėti mums sektuką su suktuku. Tuoj išsiimsiu, nepasiruošęs buvau, pamiršau išsitraukti. Tuoj išsikrapštysim. Tai va. Toks dalykas, sektukas su suktuku. Dar ir valas pabėgo, nu pasimsiu. Šalta, tai sulėtėja. Sulėtėja judesiai. Taip, dedam ant valo suktuką. Va taip va. Tada eina va tokia va gumytė. Stopariukas vadinamas. Sėdėdam stopariuką. Nu va, kaip čia gaunasi. Va šitaip, sudeda stopariukas. Čia stopariukas, tai kad būtų papildomas amortizatorius, kai šėrykla pareidinėja ir trenkėsi į valą. Tada vajimam fidergamą. Per karoliuką perveriam šitą paprastą valą. Na čia va tuoj parodysim kaip. Persiveriam. Dar nenori persiverti. Karoliukas nedidelis, tai reikia jį įtempti. Kaip nenori lysti. Paimsim su didesniu. Ten tada pintoj valui paliksim šitą reikalą. Va, dėsim ant kito. O, čia iš karto. Nu va. Čia tada ryšom jums patinkantį mazgą. Aš tai ryšu va tokį paprastą. Va, tiesiog prisirišom fidergamą prie savo valo pagrindinio. Va. Išom, laisvą galą tada nusikerpam. Na ir ką mes turim? Turim va, žiūrėkit, stopariukas atsitrenkė į suktuką. Nu ir va tokie va reikaliukai. Va. Tada čia prisikabinsim šėryklą prie sektuko. Va, elementariai. Hop. Nu ir jūsų sistema beveik padaryta, va. Inlainas. Ir dabar prie fidergamo dar parodysiu, kaip užsidėti pavadėlį prisirišti.
šitos meškerės, tada imsiu, naudosiu mažesnį kabliuką 0,14. O čia viskas labai paprastai. Kilpa, kabliukas. O, veriam per kilpą kabliuką. Pasidarom tokią kilpą. Nu, tiesiog, o, kilpa kilpui. Ir šitą laisvą galą, žiūrėkit, dedam ant fidergamo. Ir va čia tiesiog užtraukiam. O. Ir šitas mazgelis, va, kurį mes pasidarėm. Žiūrėkit. Čia va tempi, užsitempia ir viskas, nieko daugiau nereikia daryti. Viskas. Jūsų sistema paruošta. Nu ir viskas. Turim pavadį, šeriklą, viską vienoje vietoje. Ką eisim, dėsim, mesim, kaip sakoma, dėsim jau nejauko masalą ir mesim į vandenį. Neišvyno visiem. Tai va, žiūrėkit, kokią dėžutę įsigėjau, atrodo paprastas plasmasis gabaliukas. Bet kuo jinai faina, kad vienoj pusėj, jeigu žvejojat vienu maslu, galima vieną, ne, susidėt nuo vienas dzikus, va, susidengt. O jeigu, pavyzdžiui, turi dzikų, va, dabar žiūrėkit, ką mes čia pasidarėm. Čia yra dzikas ir jisai yra įdėtas į jauką. Ir esmė yra kokia, kad jisai prisivalgo šito jauko. Tas dzikas. Ir pasidaro krilinis dzikas. Va tokia paslaptėlė. Ir va, įsidedu pas save. O Donatas žiūrėk į dimą. Einam, pažiūrėsim, ką Donatas pagavo. Gerai, dabar aš galiu pasakot, vis tiek girdis. Gerai, na, pasižiūrėt. Donatas turi, o koks gražus. Batoniukas jau čia, ne? Opa. Laikom. Nu va. Atstumas, kaip ir sakė, ne? Jo, 15-20. Geras. Ok, gaudom toliau. Gražia? Gražus gražia batonas pagal... jau čia. Tai va, na, parodė, ką tu čia dar depasakos. Nu ir į vieną įsidedam su jauku tinka dziką, o į kitą pusę aš va tai va įsidedu paprastų. Nors žiūrant, kurių geriau veikia. Ar tie, ar tie. Tokia va čia ir gudrybė. Nu, va, Donatas gaudo ir pagauna su paprastais. Ir su paprastais. Pinkais. Nu. Ja. Aš tai va. Pinkas su dziku. Ir čia labai patogu, sakau, tokia, žinai, ta dėžutė. Turi du maslus vienam. Pasidėjau, o čia yra. Kad ir ta pasme gali susidėti ir sliekelį. Va, su... dabar galiu parodyti, kaip darysiu pirmą metimą. Stiekiu meškerę vieną pasirūšiau. Tai esmė yra kokia. Čia savo naują bandysi, kotelį. Jo, parodžiau, kaip aš išuosiu. Tai... va, hebrytė. Viskas yra elementarno. Kaip aš sakau, fider gamukas. Va, kišam. Va, šitaip. Jauko. Ir užsidėjau čia 14 kabliuką mažiuką. Tai bandysim dėti pinkelį. Nu ir čia bandysiu dėti pinkų. Raudonų. Taip va. Vieną raudoną veriam, vat, matot, paprastai. Aš veriu, kaip aš vadinau, šiknos kabino, kur dvi akutės va, jis turi. Tokias dvi akutės. O on kiek Donatas pagavo, ar daug privėręs? Šešis, o matot. Reiškiasi, nori, gal kuoja. Pavalgyti. Nu, bandysiu aš tada kiek vatais. Bet man vat buvo kibimas ant... ant nedaug. Trys buvo. O, matot, kaip čia. Nu, aš pabandysiu, kiek čia gal 4 gavus. Nu ir viskas. Būtinai reikia paspjaudyti. Ypač pirmam kartu. Kad sėkmė būtų, nes kitaip nebūna sėkmė. Svarbiausia, nepermest upės.
Ne, čia iš to upėj metimai labai artimi. Čia tiesiog va, metimas 15 metrų. Net žuvis net matėm vaikščio prie pat. Labai gerai, išsibandysim savo liaunus kotelius. Liomt. Ne, iš... Metą, tai ką čia mes, tai aišku, čia... Kada išbandysim iš tikrųjų distancijas padaryti? Jo, bet aš, vat, pavyzdžiui, tuos, sakykim, liaunus 3 metrų, 3,20 man pats tas, vat, tokioj žvejybai. Taip, mano, pavyzdžiui, 3,9, tai čia yra nei 2, nei 1, kaip aš sakau. 3,90 gal šitoj vietoj ir nereikia, nes jie daugiau skirti tolimam metimui. Čia daugiau 3 metrų labai būtų fainas kotelis. Nes čia artima distancija. Ir srovės, sakykime, jeigu būtų didelė, čia nėra ir srovės didelis. 40-50 gramų šitą. Taip, tada laiko, būtų tai daug čia lengviau dirbti. Nu, bet va šitas 3,9, jis yra iki 60 gramų užmetimas. Šiaip malonus toks lengvas. Tuoj va turbininį dar vieną užsitaisysiu. Čia iki 105, tai daramas. Nu, žiūrėsim. Tuoj pažaisim su atstumais, pamėtysim arčiau, toliau, jeigu kažkur... Iškosim. Jeigu kažkur išsišersiu tašką, dėsiu klipsą, arba turėsiu, jeigu kibimus kelis, tai pabandysiu toliau mest, arčiau, jeigu turiu kibimą, iš karto dedu klipsą. Tada simatuoju atstumą ir pradėsiu dirbti tikslingai vieną tašką. Na, žodžiu, darbų bus. Gražus vaizdas, gražus. Praneša gant nešaltai iki 12 laipsnių, bet... Kol dabar... saulė, kol saulė neišlindo, tai aš pasakyčiau žvarboką. Šapaliokas. Šapaliokas. Nepasruoši, kad pastoji, nei samtelė, nei nieką. Miškiai atsileis. Tai va. Nu, biškį pamatau atstumų. Gal žiūrėti. Apa. Gražuolis. Gražuolis. Ir va, ant pinkelių. Nenaguojam. Čia nemažai privėriai. Čia kiek 7 gal. Bet va, pavadėlis metras. Ir atstumą. Nu, aš pažaidžiau biškį su švieneliu. Aš nežinau, čia radau tokį... Toks biškį švaresnio, biškį dugno tarpelis, tai va. Reiks man mažinti pavadėlį ilgį, nes pas mane yra apie pusantro. Pusantro? Jo, aš tai... metrą ir ant kito uždėjau 1,20 m, bet žiūrėsim, gali būti, kad... Nes pas Donatą irgi apie metras ir matai ir pas jį buvo kibimo, pas mane mažiau. Gali būti, kad reiks mažinti. Gražas tiesiog paliau. Didelio kokšto pagavau. Šapalą. Ir atstumas. Netolimas. Mėsim dar. Šiaip patiko traukti su naujų kotų. Labai dirbinėja žuvį, šiaip linksta labai stipriai. Įdomu buvo. Toks pats pirmas įspūdis geras. Įsivaizduoju karpį kokį, tai turės labai gerai sugerinėti. Patiko. Tai va, kol kas tik vienas kibimas. Lauksim kitų. Žiobis. Arba supaliau. Žiobis. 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 Paveik, tai atėjo, žiobis. Pažiūrėk, aš tu. Pažiūrėk, aš tu. Gerai. Pažiūrėk čia. O, kažkas žiobis. Tai geras, ne? Per kaskas biškis. Nu va, ką tik nutraukiau,
į kažkokį šaknį kabinau, reiks eit persirišti, bet buvom, kibimo nelabai buvo, bet darom dabar eksperimentą, nuvažiavom iš netolį parduotuvę ir nupirkom batoną, nes pagavom šapalą, sakom, galom batoną pabandyti ant to seno paprasto būdo, ne? Ir va, virgelis turėjo kibimo ką tik, ne? Jo, buvo. Iškart kibimus užmečiau ir buvo. Tik nepakirtau. Žiūrėsiu, aš dabar nedidelis kabliukas, turbūt padidinsiu kablelį, jeigu bus tokia. O, tiesiog, va, paleisim. Ir pabandysim, dar pabandysim šią artį. O, aš irgi dabar, va, pabandžiau staigiau pamėtyt. Irgi turėjau keltą kibimų, bet tokių atsargiau ir kažkaip nepakirtau. Esmė yra kokia, aš galvoju, kaip ir sakiau, pradžiai laidos. Kažkaip man pavasarį vis tiek įsidienojus įšyla vanduo ir žuvis aktyvėja. Ir sakykit, ką norit, va Donatas vaikšto su čiapsais. Skanaus, Donatai. Atsargiai. Tai va, mes mąstom, kad gal tas batonas duos kažkokios tais naudos. Pasižiūrės. Šitoj vietoj siūlyčiau tau malonesnį kotelį atsinešti. Atsinešim. Turim tokių. Šapaliokas ant liauno kotelio, žinai kaip gra. Bet žino, kaip man patiko traukti su mano, ant kiek atidirbinėjo žuvį, dabar esmė, aš tikrai patenkintas. Kuo patenkintas, tai labai rytėm patenkintas. Čia visi sakys reklamą daro. Ne, bet iš tikrųjų geros. Labai gražiai valas suvynioja. Va. Pažiūrėkit, kaip lygiai. Lygiai, gražiai. Mes kaip ir sakėm, jeigu bus kažkas negerai, ir pasakysim, kad negerai. Būtinai pasakysim. Nu, aišku, tai čia, žinai, čia pirmi įspūdžiai, bet pirmi įspūdžiai, pavyzdžiui, man tai viršėjo lūkesčius ir matysim, gale sezono gal guoliai subirės turičių. Kas jo. Ten žino, tai ir pasakysim. Nu, vat. Čia pirma žvejyba, tai dar tų tokių ir įspūdžių. Sakysim, tai rytėj, pavyzdžiui, nu, jinai krūvio bijo, ne, didelio. Reiškiasi, jeigu labai daug žvejojat, nereikia tada tokios pirkti. Arba jeigu gal didelė srovė arba tolimi atstumai, vat, sakykime. Tai taip, gal jinai net laikės, bet aš manau atlaikės. Gal, pavyzdžiui, feederis irgi, žinai, po trečioj žvejyboj luž. Tai pasakysim, lūžo, bet gal mes jį bandysim perkrauti dar kam. Viskas gerai. Mes kaip nusprendėm sakyti visą tiesą, taip įdarysim. O ką, tai čia viskas gerai. Geriau, kaip sakoma, trūkumus pasakyti gomintojai. Tas taip, tai jūs ištaisys ir visi būsim čia tik tai nuo to laimingesnė iš tikrųjų. Čia kol mes raišiojam, tai Donatas traukia. Šapaliokas. Va. Nu. Kur jis grįš namo? Šitas apaliok. Šitas paršelis grįžta namučių. Primenam, kad šapalai legalus yra nuo 30 cm, taip? Taip. Tai va šitą papučiuojam. Jaučius Donatas, kad vakar treniruotė darė. Ne, nu tai aišku, nebūtina. Tai nenori. Prisibūrė jie ten vakar su Jėduva. Pamokas pasidarė, tai šiandien gaudo. Nieko, pasivysim. Tuoj mes ant batono bandysim didesnių pagauti. Vot. Ir ant ko palauk dabar? Ant baltų dzikų ar kokių? Ant dzikų. Raudona balta. Raudona balta, ne? Šeši vienet. Šeši vienet. Bet grįna dzika ar tu pinka dedi? Dzika. Dzika. Nu, reiškia, stambų masalą dėl. Tai va. Pas mus buvo du nutrukimai, nes yra šaknis kažkokia. Ai, iš vis 15 metrų meti? Nu, o. Pas mus yra čia kažkokia šaknis, tai reiks biškį atstumą irgi pasiartinti. Tai va, virgis irgi baigė. Baigiam perištėm. Dabar darys metimą. Ir aš irgi tuoj susirišiu savo ir lenda saulė, pažiūrėkit. Jie! Yeah! Išils. Turim 11 dienos kažkur dabar. Išils bus gerai. O, virgelis metimuka, netolimas, ir tuoj batono dar leisim, ne? Jo, aš paleidau batoną.
Nu, pas Donatą. Vėl kojotė. Va. Va. Graži. Mamytė. Mamytė jau. Jė. Ir žmogus laimingas. Aš visada laimingas. Kai kimba laimė dinksta. Ir atstumas netolimas, ne? Arčiau? Visada. Dar arčiau, ta prasme. Nes aš 20... Aš 20 mečių, tai sakau, nelabai. Gerai, bandom. 15 metrų. Artinamės. Nu, pagaliau sulaukiau kibimo ant savo naujienos. Ešerys. Geras. Bet va, kad ir nedidelis ešeriukas, o žiūrėk, kaip blankas sulinkęs. Jo. Nu, žodžiu, labai malonu. Opa. Ne toks ir nedidelis. Va, žiūrėk, tai persisukės biškutį. Ne, apsisuko aplink žuvį. Apsisuko, išsipainiojom. O. Dryžis. Dryžiuotasis. Tai visokių žuvų šiandien pagausiu. Jo, smagu. Man tai jau patinka iš tikrųjų. Iš pradžių šito tai buvo dar šalta, dabar žiūriu gerai. Bet sakau, va, nu malonumas, atrodo nedidelė žuvytė, bet šitas tai smagiai. O čia kuris? Šitas mano... Na, aš kiek jisai ilgio šitą? 3,20. 3,20. Jo, tai jeigu aš šitas... Aš patogiau užsakiau 3,25. Tai mažim atstumam bus geras. Jo. Bet smagu testuot, ne? Vaik, tokia gerai. Va dabar pajauti žuvį, ta prasme, tu trauki ir jauti malonumą, kad tau kiekvienas žuvies tas suspurdenimas. Tai tam ir esmė, aš kai visiems sakau, tai tu gali gaudyti ir su botagu, supranti, su nieko, su medžio gabalu, bet esmė, kad kam reikalinga meškerė ta brangesnė, tam, kad tu galėtum užmesti toliau, tam, kad tu galėtum jausti traukiant ir taip. Visa kita. O gali pagauti ten viską, tikrai ne meškerė gaudo ir tikrai negaudo. Supranti, ten valas, neritė gaudo. Čia daugiau dėl pačio malonumo. Taip, bet jie duoda malonumą, tai va tam ir esmė. Nuliuks. Gulbanai varo. Nu. Nu, koja. Tavo, kad biškai galim nustatyti. Vyk, tu gerulė, o čia va, tai mamka. Jau visi pyksta Donatai ant tavęs. Sako, per daug pagauni. Gera kokia, ką reiktų savo. Opa, o virgi kimba, bėgu. Turi? Kažką virgelis turi. Nu, šiandien lakstysiu jau matau. O, kuoj? Raudė čia. Raudė. Oi, kokia mamulka graži. Va, per vieną kadrą įsidugdai žaidė. Bet žiūrėk, aš tos meškės pradėjo kepti. Va, būtent, ne? Buli. Nu, gražiai paimk. Žiūrėkai raudona. Jo. Mamulė. Atsikau, va, tyšilo orą. Nuotrauką padarysim gražią. Kaip tik, sakau, turim tą gerą daiktą. Va. Kabliuko išėmėjęs. Ain Donatui padėti. Išimti kabliuką. Toks dalykas yra gerai, nes kai žuvis įryja. Matėt, koks geras. Va. Abrakadabra. O ne, abrakadabra, bet va ir išsiėmėm. Viskas. Atkrapštykite. Prapūsime. Ir ačiū. Ačiū jums jau.
baltoji žuvelė. Per delną į saujelę. Gerai. Liuks. Liuks. Turbūt šapalas. Ir turbūt visai gražiai lenkia. Manau, kad suveikė, ką sugalvojom. Žiūrėk, gražus. Oi, gražus. Ne, žiūrėk. Žiobris? Ant batono žiobris. Nu. Va, dėk už pagalbą. Sveikinimai. Parodau. Už mano didesnį. Už kurį tavo? Žiobrį. Bet tai įdomi, ne ant batoniuko. Bet ant batono žiobris, nu, tai tavo. Stipri žuvytė. Bet gerai. Bet, tai bet buvo malonumas irgi buvo, išbandžiau va, trišiam šitas. Ai, čia premrašas, tas naujas palaukas? Premrašas, naujas. Geras. Trišiam geras. Supratom, žuvytį reikia duoti pavalgyti, nes jeigu nemaitinė, dingsta kibimai. Tik užmeti, kibimai prasideda. Tai Donatas biškį ruošia pietukus, nes nu pusryčiam davė, viskas gerai buvo. Po to apsiramino, dabar iš galinės, sakykime, iš kairės pusės duosim jauko. Kirvytės, tai išbandyti. Reikia duoti normaliai. Šerp. Šleifas eina ir tada visiems kibimai prasideda. Bet taip vat ir šiandien lygiai tas pats. Tai va, eisim šert, jaukint ir gaudyt. Gaudom, sakykime, išbandėm ten tuos mirdančius krilio, nieko neveikia, nedirbo jaukas, tai pabandė marcipaną, su marcipanu viskas gerai ir natūralus. Žodžiu, vat, natūralus ir marcipanas dirba. Darom tokį natūralų miksą. Ir kas įdomiausia, kad ne tamsus, kaip turėtų būti, o eina šviesus. Jo. Ir tiesiog netgi į saldumą. Atstumas, kuriam gaudyti reikia, yra 15-18 metrų. Tai papildomai šeriam su rankytėm. Tiesiog iš rankytės, va. Va, galkytė. Op. Jokių tolimų metimų. Ir jeigu tik duodam jauko, iš karto prasideda judesys. Va. Ir taip kas kokių, va, taip va, 15 minučių. Va. Va, iškart kibimas. Eik! Nuplašiau viską. Bet kai lupasi. Pakėlau jūs kabiną. Nu. Bet iškart, žiūrėk, kibimas, tik pajaukino, persirišam, nieko. Ne pirmą kartą šiandien tai darom. Aš jį daug antrą. Marelis dirba. Prav. Mamka? O, čia tai raudė, o čia tai egzempliorius. Čia gražu, graži žuvytė. Dėl to mes ir žvejojam. Ar jis faina? Nu, tai prasme, kad 4 rūšių žuvis pagavom, iš tikrųjų, bet tikrai graži. Kilogramas. Bet kibimas koks nok buvo. Vos, tik sakau, pabandysiu kiek, žinai. Ei. Gera. Penkna ryba. Tai kaip antras šapalas užsikabinės, o taip ir tupi, karočiui. Nu, buvo tuk, ir viskas, ir tupi. Tie mėgsta patupėti. Kabino jie ir patupė. Ir vėl batonas. Ir vėl batonas. Geras šitoj parduotuvėj kaimo. Geras, tai nu pafilmuos tą batoną. Va. Batonas su kefyru. Ant šito šapaliukai eina. Vyriškas toks. Va, mes tų vyriškų mėkšų ir atvažiavome. Pas mane šiandien reti, bet gražus. Fainiai. Šiaip labai džiaugiuosi. Kibimų, sako, yra vienas kitas, ne kas dažniausiai, bet smagu, nu kaip atsidarymai, tai baigit. Nemažai nepakirtum šiaip. Jeigu... Gerai, gal dar ir atsidarysim iš tikrųjų. O ko norėtum tokie, va, tai... Va. Kažkas iškybo šitam vyrai. Nu, gražiau kažkas. O, plakis. O, dar plakio neturėjom šiandien. Plakis iš virstakis, penkta žuvis. Penkta žuvė šiandieną. Tai yra neblogai.
Penktą žuvį pagauna ne visi. Skirtinga. Taip. Skirtingos rūšies. Skirtinga rūšis yra gerai. Čia tau ne karosą gaudyti. Tai va. O, vakarėja. Jau vakarėja. Aha. Aha. O, kibimas koks kokį buvo. Tai šitas geras. Tai čia buvo. Visas karmuškės ištraukiau. Šidunatą. Karmuškės ištraukite mano rifką. Bet sako, turiu gerą. Na va. Įdomu man, ko gaudo kaimynai. Vakarinis geras. Karmuškių pristrauksma. Va, biškį finansuoja žvejybą. Na. Šiai buvo geras kibimas iš tikrųjų, bet, nu, ką darysi? Irgi neblogai. Na. Nėra pigiai. A, kaip gražiai spaudžia. Mamulė. Plakis. Mamulė. Ai, plakiulė. Plakis išverstakis. Jė. Yeah. Štai tai gražus. Baltis, džiūvį. Lėktuvas dar kažkoks tai. Skrenda. Skaičius. Skaičiui. Skaičiui gerai. Tenkinantis šiandienos laimikių skaičius mane. Paksas va skraido. Praskrido mojuoja, ne? Nu, su savo šalį, kur raudoja. Mojuok. Tai žiūrėk, aš žin, jisai išraižys FVS dangui. Turbūt, jeigu turi raudonų dažų. Tai va, jau mes po truputį pakuojamės. 5 vakaro. Nurimo viskas. Tylu, vėjo nėra. Nurimo kad tai būtų visą dieną, tai būtų žiauriai faina. Nu, paskui dar važiuodami rezumė, bet kol kas dar biškį dar pabandom vis. Šiaip žvejyba tai, pavykus. Jo, daiktelį po daiktelio dedam ir... Dzikelį po dzikelio. Dar vis užmetam, užmetam dar vis. Jau jauką jau baigiau. Aš žinau kodėl, nes tai yra pirma federinė žvejyba. Taip. Tai, tai namo nes nori. Na, kur namo. Nu, pažiūrime. Kiek pagavote. Nu. Kažkas yra maišelė. Nu. Kojas. Žiobris. Žiobris viskas gražus. Na tai ką, pabaiga mašinoje, va. Pažiūrėkite, kur mes esame atinai. Nu kaip ir visi Lietuvos normalūs žvejai. Po žvejybos. Po darbo dienos. Teisingai, po darbo dienos. Kebabų reikia atvažiuoti. Mes dirbam, mėtėm, šėrėm. Ojei, šiai veidai dega. Atrodė, nu atrodo nieko, nieko, bet iš tikrųjų, nu šiaip gavom visko šiandien. Ir vėjo, ir saulės, ir šalčio iš ryto buvo vėsų. Vakaras geras. Vakaras tai šiltas, ui, fantastika kažkokia, bet kai visą laiką, nu. Kitą kartą sakėm, ir visą laiką sakau, aš pavasarį reikia važiuoti nuo vaikų 12, ne, bet negi važiuosi iš Vilniaus į Pasvalį, ne į Pasvalį. Čia ne, dar pirma sezono žvejyba, tai su fideriukais. Na, tai visą dieną buvom jau, kaip sakoma, stabiliai. Sakai gerai. Sai gerai, aš tai žiauriai patenkintas. Pagavom, visi pagavom, visi apsižuvinom, Donatas pagavo ir aš ir Virgis. Dzikas gal buvo geriausiai veikiantis masaliukas. Jo, aš bandžiau, pradžių aš pinkom bandžiau, ne, dziko ir, ir nemažai dziko, ne, kad vienas, du, o šeši, septyni, va taip. Kabliukai jokį 16, 14, dešimtukas arba net aštuntukas, didelis kablys ir daug, daug dziko. Nu ir tada, vat, mamka kuoja arba raudės, va, geras kelias. Šapalai. Šapaliukai. Ant batonos irgi, vat, iš tikrųjų atradimas buvo 4 žuvys pagautos. Specialiai važiavim į pardę. Mes pagavom porą šapalų, sakom, pabandysim ant batoną. Važiavom, nusipirkom, visai nieko. Tai va. O ką žinau apie įrankius, džiauriai patenkintas kosmiko įrankis. Man patiko. Jo, aš bandyta. Apžuvinti, žodžiu. Rytė suka gerai kol kas. Na, aišku, čia iš vienos žvejybos, tai ką čia pripasakosi, bet tie pirmi įspūdžiai, ta prasme, žuvį vargina kotas, žuvį laiko, aišku, čia metimai netolimi, tai nepajauti to kaifo labai didelio, bet vis tiek gerai. Bet pats traukimo žuvies yra labai malonu, su tais pas tave, aišku, stambesni, pas mane tie mažesni, ko tai... Bet vis tiek fainai, tai tu dirba. Bet,
Tai, sakykim, su stambesnėm žuvim, kai pradėsim su... Aš džiaugiuosi, kad pataikiau iš pirmo karto pasimt kotus tokių, kokių ir tikėjausi, nes dažniausiai būna pasiėmė, nusipirki ir gailiesi, nes kažkas netinka. Nu, čia dabar tinka. Ir rytės man džiaugiai iš tos patiko skaidę. Labai gražiai suvinioja valą, nu matėt patys. Tas pats valas tau. Ir valas geras. Pintas visai gerai, ir, bet šitas, pavyzdžiui, karpro, tai tikrai, nu, tikrai gerulis valas, žiauriai geras. Nu, bet kol mes kas ir daro, pažiūrėkis, jie madė Japan visi, nėra, kad dizainį Japan, ta prasme, kad kažkaip, o viskas, čia, žinai, jie gamina Japonijoje, tai tikrai. Tai pavadėlėm irgi naudoju Kolmiko? Jo, naudoju. Jo. Ir, ai, kas liečia gerai jo pavadėlį, tėmą užvedė, kad, pavyzdžiui, nebuvo skirtumo, ar pavadėlis ne 12 ar 14, šiandien dzin buvo. Tik ilgis pavadėlio. Va. Mes sutrumpinom normaliai, nes iš pradžių pradėjom su ilgesniais. Metras, aštuom, šiam, va, tada, tada prasidėjo judesys, o taip, taip niekas nieko gero buvo. Tai va. Na bet. Gerai. Bandai, ne, tai, dirbi. Tik kitaip ir nebus. Nes jeigu pradėsi ir baigsi su tuo pačiu, tai ir baigsi su nuliu. Nu, tai būtum sėdėjęs ir su nuliu. Tai va, jau ko maišėm. Visokio, iš tikrųjų, mes primaišėm, vienas vienokį, kitas kitokį bandėm iš pradžių, pažiūrėjom, skirtumo nėra. Tada darėm, kas mūsų žiūri, tai skirvytės variantą. Viską supylėm į vieną kibirą, pilną kibirą, ėjom į patį galą, prieš mus atsistojom ir darėm šleifą. Leidom gal, metėm galkom iš rankos, nes kas ten 15 metrų, 20, tai iš rankos metė ir leidom ir žiauriai pasijaučia. Įmetė, kibimai prasideda. Vienu žodžiu, reikia jaukinti pavasarį ir stipriai. Tai gal tiek? Tiek. Ačiū už dėmesį, susimatysime setuose filmuose. Iki. Gal kebabus padarė, varysim valgyti, nes jau paskui negrįšim.